Ar žinojate, kad sportas vargina ir stiprėjame tik tais ilsėdamėsi? Bet kad pats poilsis būtų efektyvus, reikia gerai pasportuoti. Ir čia susidurėm su dilema, kad svarbu tiek sportas, tiek poilsis ir kad jie abudu turi išlaikyti balansą. Lygiai taip pat kaip diena ir naktis, lygiai taip pat kaip per bangas yra banga ir nukritimas. Taigi iš viso to ir susideda viso sporto modeliavimas, metodika ir planavimas. Ir būtina atsižvelgti į abudu komponentus, negalima nei per daug ilsėtis, nei per daug sportuoti, svarbu išlaikyti balansą.